Tai va, tada daliukas, kai daužė duris, padarė man 30 eurų nuostolį, karočią. Tai šiandien 19 eurų paėmiau, žinai, sakau, nu, ta prasme, pasiskolinau 30, sakau, 19 nurašyk, žinai, ta prasme, kad neskolingas. Karočią, suhujarino duris, blėts, ir mama, kai keitė ten tą kosmetičką spinos, sumokėjo 30 eurų, žinai. Tai va toks vat prikolas. Karočia, ne kažką čia buvo, blėt, prieš porą savaičių ne kažką buvo. Tai va, žinai, va taip vat ir gyvenam. Tai ką, laukiu kameros, blėt, jau nekantrauju, blėt, filmuot su kamera. Dar ir Windows'us įsirašiau specialiai, kad kamerą ten galėčiau nustatymus reguliuoti. Nes per Linux'us tai nepareguliuosi jokių nustatymų, žinai. Tai va, daliu nieko neskolingas, niekam nieko neskolingas, tik bankui 400 ten su kapeikom. Skolingas. Reiks nuo kito mėnesio, jau jokių upgrade'ų nepirksiu. Čia į savo studiją, žinai, nu nebent mikrofoną, jeigu norėsit. Nežinau, kaip čia skambės su tuo Logitech webcamu. Bet aš kiek klausiau, tai neblogas garsas, iš tikro neblogas. Tai va, žinai. Ką čia dar? Tai va, reiks gražinti tą jebaną skolą bankui, karočią. Da 400, blėt. Per 2 mėnesius, per 3 mėnesius gražinsiu. Kažkaip pinigus ištaškau, tai reikia kažkaip sufokusuotas pinigus į gerus dalykus.